Labas. Labas vakaras. Mes jau eterėje. Kodėl sakai vakaras, gal žmonės mūsų žiūri pachmėlinį ryte. Sveiki, labas rytas ir tikiuosi gerų pachmėlą. Nežinau, kada žiūri, tai sveikinuosi, ir kam rytas, kam vakaras. Tai laba diena, Algi, tada. Labas, Pauliau. Mes turim šiandien laidoje, kaip jūs jau pastebėjot, nenaudėlį, talentingą visuomenininką. Aš tai pristačiau kaip visuomenininką. Kaip visuomenininką, okei. Okay. Nes tu toks esi, be kita ko. Ar nori pasakyti, kad nevisi? Ne, aš galimai, nežinau, jeigu taip galima mane įvardinti, gal, galbūt. Aš galiu to bet kokį subtitrą uždėti, galiu parašyti, kad čia yra visuomenininkas, po minutės parašysiu, kad čia yra double visuomenininkas ir taip toliau. Gerai, tinka. Tu išgaudai laiko ateiti paskutinio mano kanalo laidą šiais metais, labai to ačiū. Man didelė garbė, ačiū, kad pasikvietei. Man irgi didelė garbė. Galim tujintis, ar ne? Žinoma. Okay. Nes aš advice tai galvočiau, kad aš jau žymiai senesnis negu atrodo, nors aš atrodo siaubingai ir taip. Bet ne apie mėną laidą. Taip, mes turim labai daug klausimų tau iš Patreono ir Kontribu, bet mes tradiciškai juos keliam į vėlesnį, nes pradžiai bus laidos vedėjo ir kanalo savininko klausimai. Kaip tu praėjo metai šie? Nu, čia turbūt kaip įvertinti. Aš asmeniškai juos vertinu siaubingai, nes kūrybiškai jie man buvo blogiausi metai per visą mano šitą visuomenininko. Ne kaip visuomenininko, gal kaip video kūrėjo metai tai buvo labai prasti, nes kaip turbūt žinai arba nežinai, šiais metais buvo apleidęs savo pagrindinį kanalą. Aš pačiau klausimuose daug tas linksmų. Jo, čia turėjo būti jau pats pagrindinis klausimas numeris vienas, nes šie metai tokie išėjo, kad realiai aš savo kanale nepaleidau nei vieno vaizdo įrašo. Buvo pomidorai, aš visiškai jų nusipelnau ir visų buvo nusipelnau. Tai kūrybiškai buvo šudinyje man, nu, bet ir ne tik dėl to, kad neišėjo vaizdo įrašai, nes buvo priežasčių, kodėl jie neišėjo. Metų pradžia tokia. Nu, kokia tokia, nu, tai karas prasidėjo ir, nu, buvo vasario, kovo, balandžio mėnesiai buvo ir psichologiškai labai sunkus, ir su turiniu labai sunkus, ir galiausiai aš taip nusiploviau. Tada atėjo šiltasis metų sezonas ir aš taip nusiploviau, kad, nu, tai dabar čia vasara, nieks nežiūrės, aš tada nedarysiu, tada man rugsėjo grįšiu, naujas sezonas, rugsėjais atėjo, vis tiek nieko nedariau, nu, vien žodžiu. Ir gavos taip, kad va, šie metai man liko sausi su turiniu. Savo kanale, aišku, aš tuo pat metu kūriau, vis tiek kūriau į Laisvės TV X kanalą, tas žinias, su kuriomis tave šiandien supažindinau tik tai. Tai va, tai tą dariau ir jeigu taip nori sakyti, kad buvau visuomenininkas, plus turbūt buvau šie metai per visą mano tą mano žinomumo karjerą, kuri yra trumpa, nežinau, 4 metai berods. Tai šiais metais buvau tas tikrai pilno etato vadinamasis influenceris, nes tai buvo mano pagrindinis pinigų šaltinis iš tikrųjų, net ne video turinys. Tai labiausiai influenceris aš turbūt esu, ne visuomenininkas. Kas yra, sunelį papasakot man, kas yra influenceris? Neapsimesk, žinai. Aš žinau, man tiesiog tas mosavimas tuo terminu, dažnai žmonės. Nu, jis turi tokį neigiamą konotaciją, bet jo, aš tik labai neigiamą šiaip turi konotaciją, nu, bet yra kaip yra, nu, tai tas vadinamasis nuomonės bet, formuotojas. Ar. Aš irgi pataikau į tą nuomonės formuotoją. Be jokios abejonės, tu esi po to skėčiu. Aš neprašau manęs tokio laikyti. Ir čia yra. Aš irgi neprašau savęs tokio laikyti, bet aš tik manau, kad. Čia tikėčiau gulėjimas, kaip jūs sakėt. Jo, aš neprašau savęs tokio laikyti, bet kai kurie mane klasifikuoja kaip tokį ir aš su tuo nesiginčiu. Pagal faktą, jo, tai va, tai, nu, sakau, nu, kad šitas yra influenceris ir jis daugiau nieko nedaro daugiau ir jis yra labai blogas žmogus dėl to. Senė Facebook'e, žino mane kaip ta bičia iš kaukių komisijos. Senė Facebook'e. Kaukių čia ta jau kita laida, čia, muzikinė. Čia ne muzikinė. Čia ta, kur tikra gal kaukių. Ir prisimena iš muzikinės vieno sezono, taip gali būti. Aš vėdžiau, ja. Tai va, o šita, tada tu nevedėjai. Tada vedė Simona, šitas ne Simonas, vedė. Čia kai tu buvai? Jo, kai aš buvau vedė Indrė ir Storpirštis, ne Storpirštis. Nežinau. Nu, žodžiu, tu nevedėjai. Aš šitą prisiminčiau. Ir tada kaukės jau, nu, LNK projektas, tas, kur burokai dainuojantis ir morkos. Tai vat, senė Facebook'e mane dažniausiai šitą žino. Vat, o, nu jo, bet influenceris turbūt labiausiai buvo šiais metais. Dėl to buvo prasti metai. Bet ne man, bet nu, tikrai ne man jie yra prasčiausi. Aš tai jaučiau, tik nenorėjau pertraukti vietoj. Aš matai, nuo karo pradžios aš nepažiūrėjau nei vieno filmo. Aš mėgstu kiną, aš žiūriu. Ir aš nes kiek aš bandžiau, aš nesusifokusuoju, aš negaliu, aš išjungiu, nes man visos mintys, o ką šiuo metu kalba
žinai, Arestovičius ar, ar Ždanovas ar panašiai. Bet tai ar kinas yra vienintelė sfera, ar vienintelė, nežinau, medija, aš rušis, kur tu taip negali atsilauti? Negaliu tiesiog. Aš užsidėjau, aš tapau neseniai Apple TV abonentu. Ir žiūriu filmą su Hanksu ir ten yra kažkokia distopija ir jis ten ateitis ir ten jis pats ten konstruoja, lituoja, žinai, ir ten robotas irgi. Ir jis tą robotą patobulino. Padarė, kad robotas judina galvą ir jau toks kaip žmogutis. Ir aš galvoju, nu gal dažiūrėsiu, žinai, nes atrodo kaip rimtas filmas, kur kažkas baisaus vyks, bet ten prasidėjo jo keliai po to. Robotas ten juokingai kalbėjo, juokingai nukrizdo, aš galvoju, eikit jūs, siaubas, išjungiau vėliau kažkur ant 35 minutės. Ir vėl įsijungė Arestovičio. Jo, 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 jo. Nežinai, man atveju, aš čia turiu montažų, bet ne, ne apie mane mešė. Tai tu darbais apsikrauni, ar kaip? Aš esu, kaip tau ir mašinai sakiau, aš esu tas, kurio anksčiau sakydavo žmonės, tai ponas Algis baisiai užsiėmęs, aš nebūdau užsiėmęs. O šiandien esu užsiėmęs jau pilnai. Dabar jau esi užsiėmęs, ja. Okay, supratau. Klausyk, aš tave pasikviečiau norėdamas išsiaiškinti pirmiausia, mes daug dalykų aptarsim, bet pirmiausia aš norėčiau paklausyti, kaip tu įsivaizduoji Armagedoną. Mes matom, kad žmonija ritasi velniop. Mes tą matom. Mes turim nebijoti to, kaip Reaganas sakė, don't be afraid to see what you see. Ir aš matau, kad mes einam. Aš tik tai galvoju, kaip tą išgyventi be skausmo. Ta prasme, ar iš anksto nusinuodyti, kaip filme, kaip tas, kur Ginsburo dukra vaidino tas Olando režisierius. Aš turbūt net nežinosiu. Nostalgija, man atrodo, kur planeta atrodė jau praskris, bet atskrido ir, ir ten vienas iš veikėjų nusinuodė, kad nepamatytų viso to, kas bus. Tai aš galvoju, nu aš pistoletų turiu. Ir kai senės išmoks, aš turiu minėti, saunus išaut, ne senės, šeima ir save. A, nu taip. Žinai, nes mes nenorim matyti Armagedono. Tai va, Armagedonas mano galva ateis tada, kai senės išmoks atidaryti YouTube'o savo kanalus. Ai, okei, okay, supratau. Tai ir, matai, ir manai, kad mes link to judam dabar. Mes judam 7 mylių žingsnis. Ir kelio atgal tai dėra. Gali būti, gali būti. Jeigu čia yra, jeigu čia yra Armagedonas, nu tada mes priartėjom. Nes aš norėjau pirmą vardiklį įsivardinti, kas tada yra tas mūsų Armagedonas. Tai... Bet jis gali ateiti bet kokią formą, bet aš manau, kad triggeris jo bus. Bus baisi ta distopija, kaip mes filmuose matom. Zombių apokalipsė, ten tas su Hanksu, kur filmas. Koks ten, koks ten yra, juodas kažkoks veidrodis, tas labai populiarus irgi. Kur apie distopinę ateitį, Netflix'as, nematyti tokį. Nu, kur viskas yra smarkiai hiperbolizuojama. Mes turėsim išmokti savo į maišelį gražiai prikrauti ir išnešti ten kojotams su edimu ir zombiams. Taip. Mes turėsim prisikrauti krūvą šitų nebūtų konservų, bet mes vis tiek neišgyvensim. Ir to priežastis bus, kai senės pagaliau išmoks atidaryti savo kanalus. Ar aš klystu? Nu, nežinau, šiaip gan keista tu... Aš šiaip paprastai aš neklystu, bet... Nu, paprastai tu neklystė, bet klajumo podcast'e labai raginai visus ir bet ką susikurti Contribee platformą ir pradėti kurti, o dabar štai matai, tai yra Armagedono. Tas netrukdo apraiška. Tas netrukdo tau. Bet to aš nesakiau, kad senės išmoks kurti savo televizijos kanalus jau overnight. Ne, ne per, mes bet turim metus pusantrų gal. Ai, tai turim dar tie. Dar kažkiek turim. Okay, turim. Nu, tai žiūrėk, vat senės pradės kurti tuos savo kanalus, prisikurs Contribee su tavo palaiminimu. Taip. Nu ir kažkaip tai... A, tai aš liksiu kaltas. Kažkaip, bet... Ne. Mane ką tik apkaltino. Mes to ir mes kažkaip tai, man atrodo, kad prisitaikysim gyventojo ekosistemoje, nemanai. Senim? Nu, aš taip įsivaizduoju, kad teks. Ne. Nėra tokio varianto. Nu, tada gerai, kad turi ginklų. Tu skaitęs Herberto Wellso laiko mašiną? Ne. Man atrodo, galimai esu skaitęs, bet tada labai senai reiškia. Ten yra... kaip čia pasakius, distopija turbūt, turint omeny, kas ateity įvyko. Tai ten ateity proletarai, šeima maršiniai, ten tie, kur pirštai tampa kaip replės, žinai, kur panagės, tai purvinas, šiaip visokie kaziolai, kolhoznikai, jie tampa morlokais. Ir jie gyvena po žemę. Ir jie, jų akis didelis kaip pas lemūrą, aš kažkada kalbėjau apie tai savo, jauno žmogus, ir jie tamsoj labai gerai mato. Tada tamsoj. Tikrai šito neskaičiau. Ir tu gali ištraukti degtuką, čik murlokui prieš nukį, ir jis tada, paks, ir tu galėsi, ir jie tokie nelabai galingi, žinai. Čia nėra kaip prie Seimo, kur ten, žinai, tokio, tai, kur kalėjime aiškiai sėdėjai, arba dar sėdės. Ten tokius gali kumščiais daužyti ir jų labai, labai silpni kaulai, ten, žinai. O kita, tokia kaip mes, žmonijos dalis, tai čia viena žmonijos dalis.
O čia ateityje, pagal Herbert Walsą. O kitas žmonės ateityje, kaip tu, kaip aš, kaip jaunieji komikai, mes liksim tokiais, žinai, belyčiais, mes pumpuravimosi būdu matydauginsimės ir mes būsim elojai. Čia jau jie tai vadinasi ten. Ir baisiausia tai, kad morlokai tos elojai, iš tikrųjų, kai tu atkeliauji laiku į tą pasaulį, tu pamatai, kad tik elojus. Ir jie labai gražus žmonės, tokie faini, žinai. Bet labai egoistiški. Pavyzdžiui, kas nors skęstų upėje, nebėgs gelbėti jo. Čia aš cituoju pradžiai. Bet jie gražus žmonės, žinai, kaip mes. Ir tik tai vėliau tu sužinai, kad yra dar požeminis pasaulis, kuriame gyvena morlokai. Ir morlokai elojus augina maistui. Aš prispoilinau, atsiprašau labai. Bet nuo to knyga netampa mažiau įdomi, ten unikalus kūrinys šiaip jau. Tai tu supranti, kad senės taps morlokais, o mes nuo mūsų, aš tai ne, aš nusišausiu. Supratau, nu taip. Bet mūsų einiai, žinai, jie taps elojais. Gali būti. Nu, vienas iš galimų variantų. Arba kažkokia gal, galimai per vidurį kažkokia sinergija, kur mes kaip nors susigyvensim. Niekada. Gal aš labai labai liberalus ir labai susigyventi norėsiu su jom. Na tai Herbertas Walsas tą rašė, kai ten jau plazdėjo visokios komunizmo idėjas, kai jau jos jau buvo, realiai egzistavo. Ir iš esmės tai yra kova tarp klasių, klasių kova, čia žinai, ten nupiešė tą distopiją ten su komunizmo kvapeliu kažkas tokio. Tai pagal tą modelį mes negalim taikoje sugyventi. Nu taip, nu ir tai, ką žinau, aš įsivaizduoju, kad jis tiesiog pakankamai standartinį ir dažną visuomenės modelį paėmė ir hiperbolizavo labai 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 smarkiai. Nes tu aš pamatau Anglijoje tau žomas galbūt buvo. Nu, nes tu iš esmės ir įvardinai, nu gerai, tu čia bus dabar tokio gal baisiai nėra, bet nu jo, tai yra ten, tai maršiniai, tai antimaršiniai, nemaršiniai, nu tai mes, vat, nu, arba tas senas geras, kad dvi Lietuvos. Tai visą tą turbūt, jeigu labai hiperbolizuotum, tada gauni vat, taip. Šituos visus veikėjus. Taip, tai grįžtant prie senio. Taigi mes nuo to pabėgsim, tai nepabėgsim tada. Jo. Nu, tu pabėgsi, nes turi ginklą. Bet ar tu supranti, kad čia ne jokai? Aš laikausi tokio atsargaus optimizmo pozicijos, bet kažkur giliai viduj pesimistas mane ima viršų, nes aš manau, kad nu, žmonija, matai, niekada negyveno tokio informacijos klaidos pasaulyje. Ir kas svarbiausia, kad informacijos klaida tapo prieinama bet kam. Kas tai, turi telefoną? Jo, absoliučiai visiem. Ir ką tu darysi tada, kai senas leis savo kanalos YouTube? Čia skamba nekaltai. Jos ten rodės apie gėlės, jos rodės kokią numesgę koinę. Bet už viso to slypi labai baisius dalykai. Kokie baisius dalykai? Jos pradės rodyti... Nu, jos visus už achmurylins. Žinai rusišką žodį achmurylins? Ne. Ne? Bet tu vilnietis esi. Nu, nudurnins, ar ne? Ne. Achmurylinti yra... Nu, panašiai, bet achmurylinti taikoma, kai tu... prosilitizmą užsiimi ir ten, nu, pavyzdžiui, aš tave achmurylinsiu ir tave įvesiu savo sektą, kuri vadinasi tikėjimo žodis. Okay, aš tu tratysiu smegenis ir tu pradėsi tikėti man. Tavo akis pasidarys kaip pas morloką ir pradėsi kitus. Okay. Gerai. Šeima maršiniai. Aš advokatavau tam tikrą prasme jiems anksčiau. Ne? Nes aš ir dabar manau, kad ten buvo jų tarpę daug suklaidintų žmonių, kurie, nu, suklaidintų. Bet karas parodė, kad visų pirma, labai daug ten atkrito jų. Ir tie, kas dabar liko su jais, tai ko gero, ką tu buvo apie tai? Nežinau, aš kažkaip, nu jo, buvo ten tas judėjimas. Toks visai įdomus buvo to judėjimo klimaksas, kuris buvo, nežinau, 2020 ar 2019 vingi. Prieš lockdowną, ne? Kur jų visai daug prisirinko, bet tada, nežinau, pradėjo atkritinėti, kas ten, dar iki karo pradėjo ten labai daug jų tarpusavyje peštis, išsipyko, kas sėdo į kalėjimus, kas ten dar prisirinko kažkokių tai labai neaiškių ir nereikalingų sąsajų, kas panoro išsiriškinti savo kažkokį tai politinį profilį. Ir jie taip ir išsikapojo, taip liaudiškai tariant to šiaip. Tai, nežinau, dabar paskutinį kartą jie bandė susirinkti ir jiems buvo lietus ir jie susirinko Zoom'e. Tai, nu, čia beje ne maršiniai, man atrodo, čia ten šalia. Ten paramaršiniai. Keli, ten turbūt persidengė auditorija. Persidengė tikrai. Jo, jo. Tai nežinau, kažkaip man jie tokie, kaip buvo tada jokingi. Tik tai, nu, sakau, ta jų išraiška ten buvo tokia visai... pasveriama, nu, kai susirinko į Vingio parką, gal taip... Čia, kur senė pienės išvalgė. Jo, kur senė išvalgė pienės, tai tikrai privertė mane kelstelti vieną kitą antakį, nors aš supratau, kad ten vis tiek susirinkę buvo tiesiog visi pikti ant visko, tai idėjinė linija ten vis tiek ne viena. Nu, paskui dabar jau iš vis jie išsikvėpė, vadinkim taip. Labai
Manau, tie, kas norėjo ant to arklio nujoti į, nu, kad ir Seimą, tai tiesiog per anksti pradėjo tą visą, tą visą kampaniją. Jie per anksti pradėjo. Nes, nu, tai ką, tik buvo išrinkta nauja valdžia, tai, žinau, kaip čia gali 4 metus trimituosi, kažką, nu, kokią dar bėdą gali pasimti jo, nu, tai jau, jau visi lockdownai, atsiprašau, lockdownai, covidas, skiepai, ką mes šiandien dar turėjom, nu, dabar, vat, karas, aišku, bet karo linija pakankamai aiški ir pakankamai vieninga viso Lietuvoje, tai, nu, apie ką tau daugiau čia šnekėti. Tai išsikvėpė jie tiesiog. Tai tiek aš apie juos ir manau. Bet tai yra labai neblogas turinys mano Reddito bendruomenėje. ir interneto kultūroje tai yra pakankamai vaisingas reiškinys, nes iš to gimsta visai nemažai juokelių. Tai man gerai, man tinka. Aš mačiau vieną tavo video, kur tu įstringai, tu ten pasivadinęs kitų žmogum ir ten savo netveido nedėt, bet žinau, kad ten tavo buvo, kad Vėgėlė bus geras prezidentas. Kodėl tu tai padarėjai? Kad Vėgėlė bus geras jo. Prezidentas? Taip. Koks čia mano turinio vienetas įdomu buvo. Nu, reikėtų dar reikėtų prisiminti, koks čia buvo turinio vienetas, tada gal rašiau kokius nors gerus argumentus. Nes jeigu mus žiūrit kokią nors dabar naivį vyresnio amžiaus dama, nenoriu sakyti senę. Tai, nenoriu sakyti Facebook'o bobą. Nenoriu. Tai pasakysiu, kad čia pajukavau. Jo. Ir Redditas tu pasakėjai. Tu man gali paaiškinti, kas ten yra tas Redditas ir kas yra tas Discordas. Ir kodėl ten žmonės eina, kai atrodo viskas jau prisodrinta ir tu gali būti ten, kur esi. Tiesa, Facebook'as pastarėjome tu labai banina, bet ne apie tai. Tai nežinau, kiekviena platforma turi kažką savo pasiūlyti, kiekvienas naujas socialinis tinklas ar nu, platforma, kaip pavyzdžiui, Discordas. Tiesa, Discordo aš nelabai naudojuosi, nes pirminė Discordo funkcija yra šiaip kalbėti. Nu, apskritai, pirminė Discordo funkcija yra tiesiog realiai nuotolinis pokalbis ar video formatu, ar iš pradžių buvo audio formatu, dabar dar ir su geru video formatu, su žemiausiu įmanomu už, kaip čia, latency, kaip čia lietuviškai išversti, pavėlavimu, jo, su labai mažai pavėlavimu. Bet paskui tai tapo tokia platforma kurti bendruomenės visokias, kas vėlgi, vat, blogai. Čia referuojant į tą knygą, kur pasakojai. O Redditas, tai iš seno yra labai labai didelė, labai populiari interneto platforma, man atrodo, 6 lankomiausias tinklalapis apskritai visame pasaulyje. Čia, nors čia gal reikėtų atmesti tos kiniškus saitus, nežinau. Ir ten yra ta vadinamoji turinio nu, demokratija, kur kiekvieną dieną, nu, kiekvieną dieną, kiekvieną turbūt milisekundę, įvairiuose subredituose, subreditas tai yra tiesiog kažkoks tikslinis polapis. Nu, pavyzdžiui, ten vat, mano subreditas. Arba ir ten... mano sunelį man taip čia painiai pasako, kad man... Yra, žodžiu, tinklalapis ir jis turi polapius. Per slešą. Kas yra polapis? Subtinklas. Subtinklas, taip. Okay. Nu, tai ir va, tas subtinklas būna konkrečiai kažkam. Nu, jis būna va, apie automobilius. Aš supratau, kadangi apie... man taip sunkiai dašunta, reiškia, tai bus ta vieta, kur mes distopijos armagedoninės atveju pasislėpsim nuo senio. Nu va, jie ten negalės operuoti, man atrodo. Ten, sakai, jie, jos. Jos, atsiprašau, ten negalės. Nediskriminuoja. Jie ir jos ten negalės operuoti. Jo. Ir ten įkeli turinį ir žmonės ateina ir jeigu turinys yra geras, jie prabalsuoja į viršą, jeigu turinys yra blogas, prabalsuoja į apačią. Ir jeigu tu ten keli šūdą ir tas sociumas, kuris susirinkęs galvo, visi, daug maž visi nutarė, kad tai yra šūdas, tai tavo turinį nieks nemato, jis nueina į apačią, o geras turinys nueina į viršą. Vo. Bet sunelį, tu nupiešėjai ateities bažnyčios, kuri bus redimeris vaizda. Nu tai va, tai čia yra Redditas. Ir jau kurį laiką jis yra, ir ten aš turiu bendruomenę nemažą, tai va ten žmonės kelia įvairų turinį. Įkelia vat, kažkokią tai iškarpą iš... Bet yra patalpas, kur galima būtų laikyti konservus. Nėra. Redite? Taip, nėra. Nėra. Čia mes ir žūsim. Ar tu pasiekė, jeigu taip, tai kokia apimtim, nes aš manau, kad pasiekė antros Lietuvos nuotykius Facebook ir panašiai. Ar aš pats aktyviai seku? Ar tu žiūrėjai, pavyzdžiui, Karolis Žukauskas yra aktyvus tuo požiūriu? Taip. Kaip tu pats? Tau reikia peno dvasą? Jo, iš esmės, tai jo, aš turiu, turbūt pagal savo tą vadinamąjį turinio profilį, turiu rekordiškai mažai užblokuotų žmonių, turbūt ant dviejų rankų suskaičiuočiau, ir seku, aš būna pasižiūriu, ką jie gero šneka, ką jie gero pasakoja, ir kokį galima būtų turinio iš to pasigaminti. Pavyzdžiui, tą, kuris buvo dabar kur ne maršistai, o tie persidengintys, jie turėjo tą pučą,
kaip aš vadinu, pučą protestą online, zoomu. Ja, ja, ja. Nu, tai vat, pavyzdžiui, va tokius va sėdi, žiūri, nes, nu, jokinga linksmas, bandai suprasti, nu, nebūtinai bandai suprasti, bet kartais tiesiog pažiūri, ką jie šneka, kaip jie argumentuoja savo pozicijas ir panašiai. Tai visus šitos jo, žiūri, nu, Karolis, tai jo, jis ten jau super aktyviai, tai ja, tas to dirba, tai aš toks aktyvesnis negu vidutinis, bet, nu, negyvenu ten to antroje Lietuvo, tom antrosios Lietuvos informacinėme lauke labai smarkiai, bet tikrai nesu nuo jo užsidaręs, tikrai ne, pavyzdžiui, jeigu mano, jeigu žiūrėsim į mano YouTube, tai man gana dažnai po dešinę pusę YouTube'as pasiūlo lėkstu čia būkim vieningus, nes aš sąmoningai nueinu pasižiūrėti. Čia kaip man komikus jaunosius siūlo iš tiesiog. Va, prašau. Vis ta pati analogija. Bet tu nori paspaudi kažkada vis tiek. Nu tai va. Ir užėjini pasižiūri, ką lėkstutis, kaip lėkstutis šį kartą 27 kartą aiškina, kad taip, taip turėjo būti. Čia labai gerai rusai atrodo kare ir čia yra pagal planą. Tai ir bandai... Net ir dabar, ne? Nu, jo, tai ir bandai suprasti. Nu, nebandai suprasti, vėlgi, bandai pasiklausyti. Klausaisi, kaip žmogus bando pateisinti, va, tarkim, va, Rusijos veiksmus. Nu, man tai čia savotiška komedija, tai... Kodėl čia ne? Gana liūdna. Aš tai niekaip nesuprantu, kas... Nu, tau užvaida liūdna, ar kaip? Man liūdna, kad jo, kad tokių atsiranda. Nu, yra, yra tokių, jo. Ir aš bandau dažnai suprasti, kiekvienas atvejis unikalus, bet jeigu taip surušiuoti, tai ten modeliai kokie 3-4 yra. Tai merkantilinis interesas turbūt pats populiariausias, kai grubiai kalbant gauna iš Latvijos gatvės. Nu, dabar jau ne Latvijos. Dabar jau ne Latvijos, bet jo. Ten kitas gali būti idėjinis, aš tą suprantu irgi. Nu, galbūt, aš anksčiau maniau, kad Paleckio atveju taip yra, bet dabar aš tiesąkant manau, kad jis eina į trečią kategoriją. Trečia kategorija yra, man atrodo, tiesiog psichiškai negalė. Durnius, ne? Ja. Nu jo, jo, nu bet čia jo, tos pagrindinės 3 kategorijos būtų. Dar reikia 4 sukurti, nes skaičius gražus yra. Taip, lėkstutis turbūt, kad turėtų priklausyti pirmai, nes, nu... Panašu. Nes visi teismai parodė, kad jo pajamos yra nulis, bet gyvena prabangiam name, turi kemperį ir, nu, tai tada apie ką mes šnekam. Tai, nu, greičiausiai. Bet kai jis šneka, tai tikrai ir trečią labai kategoriją traukia smarkiai. Tai. Nu, jis labai neproporcingo veido, ne? Taip, nu, negalima tokių žmogų būti. Jo, iš tikrųjų, jo, tai tas... Jis, nu, tokius, nu, tas. Mes, ne, aš tikrai negražuolis esu, bet jau kaip tas atrodo, tai... Ne, aš negaliu, aš tokį negražų žmogų reiktų uždaryti negražių žmonių pensionatą, kad jos pagydytume. Šiaip negražu taip sakyti, kaip tu čia sakai, bet aš, vieną kartą, bet aš vieną kartą jau aiškintis į policiją, kodėl aš, nu, tiesiog, aš manau, kad lėkstučio snukis atrodo kaip nesimpatiško šuns. Man turėjo, aš turėjau pasiaiškinti jo šitą dalyką. Kas čia buvo administracinis koks nors? Jo, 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 jisai supildė kaip žaidimą, nes aš jį pavadinau šlikščių šunsnukiu. Aha. Nu ir vat, aš negaliu atsėti jo taip vadinti. Viešas asmuo, ir ko tau baigėsi? Nieko, paaiškinau policijai. Didelį lapą parašiau policijai, kodėl aš manau, kad taip yra. Ir pareigūnė sako, gerai, ačiū, su gero ir viskas. Yra dabar žaidžia daug kas su tuo dirbtiniu intelektu, kur rašo, kur jie liepia parašyti pasaką. Tai reikia parašyti iki teisminiam tyrimui pasiaiškinimą. Iš tikrųjų, šitas labai geras. Reikės kažką pabandyti. Praktinis pritaikymas. Viskas dabar aš šitą tikrai pabandysiu. Grįžęs namo čia, GPT, kaip man išsisukti nuo... Teisėsaugos. Ne, tada pradės tave patronizuoti, kad negalima. Tu turi gudrį, tu turi apgauti tą dirbtinį. Nu, toj sesijoje gali paprotinti, būtent va toj sesijoj, kurioje esi prisijungęs iš to vieno IP tą kartą, tai tu jį gali paprotinti tą čia GPT. Bet jeigu tas... Tau Zimkus, man atrodo, pasakojo, kad jis įkalbėjo jį, kad tu esi geras diktorius. Jo. Visgi galiausiai įkalbėjo. Tai tu jį gali paprotinti. Man įdomu, jeigu ten, copyrighto požiūrėjau, tai jeigu tas dirbtinis intelektas kažkokiu ten pridaro, kaip jam po to pasirodo labai genialių dalykų, ir po to jisgi prijungtas prie tinko, ir jis pamato, kad tu tai pateiki kaip savo, tarkim, apsakymas gražus, ir tada jis gali labai supykti. Ir sakyti, kai kitą kartą jo paklausi, kad parašyk pasaką, tad jis tau parašys, aš su intelektinio turinio vagimis nebendrauju. Nu, tas tiesa, tai čia dabar buvo vienas labai didelis irgi ten skandalas, nu, internete toks realiai skandalas buvo, nežinau, ar tu pastebėjai ar nepastebėjai, bet jau čia, kad bus nepastebėjęs tokio dalyko, buvo aplikacija, tokia lenza aplikacija, tai yra telefoninė aplikacija redaguoti nuotraukoms ir ten pasiūlė, lapkričio galiai išėjo ten tokia funkcija, 10 asmenukių duodi
ir tada prikūrė ir prikūrė šimtą įvairiausių avatarų, visokiausių stilių ir taip toliau. O paskui paaiškėjo, kad, nu, dirbtinis intelektas, tave perpiešė iš esmės. O paskui paaiškėjo, kad visi ten tie stiliai, ten tie potėpiai taip toliau ir panašiai yra, nu, tai jis tiesiog nusiskanavo 2,5 milijardo viešų viešai randamų atvaizdų internete, kas yra, nu, kažkokių tai iliustratorių, dizainerių, menininkų kūriniai ir realiai tai yra jų intelektinė nuosavybė. Kaip ir va čia tada tas brūkšnys, ar yra, ar nėra, nes gaunasi, kad va, tau nebereikia mokėti kažkokiam menininkui, tave paėmė čia už 5 dolerius, tave paėmė ir tuo stilium perpiešė AI-us. Ir, tipo, čia rimta teisinė problema. Jo, ir tada, nu tai va tu kaip tik paminėjai, būtent autorinį, tai tu autorinį kūrinį paminėjai, bet va čia visai ką tik, čia va prieš porą savaičių buvo šitas, kur, tai kaip čia dabar darom, nes... Turiu pasakyti, jis paėmė potėpį vieno dailinko, kito potėpį. Jo. Nu, pavyzdžiui, kažkokia... kažkoks dailininkas turi tam tikrą savo ten stilistiką, tai jis persiskaito ją, nu ir va, perpiešė mane už 5 dolerius taip pat. Ir tada maždaug, nu tai mums čia nebereikia nei dizainerių, nei iliustratorių, nei nieko mums čia nebereikia. Ir tada toksai... Bet jūs į tą robotą savo išmokėt, tai ant manęs. Jeigu mes nebūtumėm piešę, tai jis irgi nieko nemokėtų. Nu ir tada toks, va, čia, kur čia brūkšnį mes briešim tos visos automacijos, kur ne. Tai, bet čia geras tavo pavyzdys su pasaka, iš tikrųjų. Jeigu aš paprašyčiau jo papasakot pasaką, kur yra trys paršeliai ir vienas vilkas, tai ką jis pasakotų? O tu atsitiktinai, va, trys paršeliai ir vienas vilkas, papasako ką nors. Nu tai turbūt, kad būtų kažkokių sąsajų su ta pasaka, bet nežinau. Jo, bet jeigu jis ją perkurtų ir tu jau ją pavoktum iš jo. Nu jo, tada jau. Kažkokis sekvelis ten būtų, kaip paršeliams toliau sekėsi. Tada jis ant esu pyktų ir jisai sukurstų to šitą DI bendruomenę. Taip, taip. Kad aš čia dabar kad esu vagis. Blogas. Kad aš esu turinio vagis. Ir tada gausis dar baisesis Armagedonas, negu kad senės. Tai, tai aš norėjau grįžti prie to. Tai ar dirbtinis intelektas dabar čia jau blogiau, ar vis dar lieki prie tos nuomonės, kad mes su tom senėm ir aš niekaip nesuprantu, sunelė, tu jaunas toks vyras ir niekaip negali suprasti, kas šitą pusvalandą aiškinu, kad tie robotai ir senės ir dirbtinis intelektas yra vienas ir tas pats. A, supratau, gerai. Dabar aišku. Dabar aišku, viskas, tik pusę valandos prireikė. Man vasario 6.31, nesu toks jau super jaunas, tai va, kartais prireikė laiko. Jo. Kaip tu manai, ar konservatoriai gali, konservatoriai dabartiniai valdantieji gali laimėti rinkimus, kurie vyks po dviejų, nepilnų jau dviejų metų? Po nepilnų dviejų metų. Jau, du metai, mazote. Nu kaip, nu tas klausimas gali, tai gali, bet kas gali laimėti, kas dabar yra Seime, tikriausiai, bet jeigu man reikėtų statyti pinigus, čia mano mėgstamiausia sąlyga, jeigu man reikėtų statyti didelius pinigus, tai aš turbūt būčiau linkęs spėti, kad mes išrinksim, ne, aš asmeniškai galiu pasakyti, nebalsuosiu šią partiją ir niekieno neskatinu už ją balsuoti, bet jeigu man reikėtų statyti pinigus, tai turbūt, kad Skvernelio bus dauguma valdančioji. Tu manai, taip, toliau, panu, nu, aš kažkaip taip galvoju, nu, bet kad mes lietuviai balsuojam, ar nėra taip, kad nuo... Matai, mes turim sąlygas, kurių niekada nebuvo visoje šitoje mūsų istorijoje 32 metų. Tai yra karas. Nu, va čia yra vienintelis tas toks skintamasis, kur jo, šitas keičia dalykus, bet jeigu mes pažiūrėsim nuo Lietuvos nepriklausomybės, kai mes rinkom visus Seimus, tai turbūt absoliučiai kiekvieną kadenciją politinė švituoklė į bet kurią kitą pusę. Yeah. Ai, praeiti nebetiko, renkam bet ką kitką. Nesvarbu ten kokios idėjos, nesvarbu kaip idėjiškai, kaip iš esmės tinka, netinka, renkam kitus. Tai man atrodo, kad tas lietuviškas mentalitetas renkam tiesiog kitus, jisai suveiks ir turbūt, kad bus Skvernelis su Blinkevičiūte. Nu taip, aš sakau, aš net neskatinu, aš tiesiog man, jeigu reikėtų statyti pinigus, aš turbūt spėčiau, kad bus jie. O sakant, ar gali konservatoriai? Jo, gali, turbūt gali, bet ar laimės? Nežinau. Bet geras, aišku, yra, sakau, gera yra sąlyga karas. Čia jo, nes dabar kas... turbūt objektyvu būtų sakyti, kad jie savo politinių taškų nu, pasikėlė, pasidarė vis tiek. Mes turim Anušauską. Anušauską turim, jo. Jo. Ir jis dėjo, žinusi, pelnės to, kaip jis dirba gerai. Jo. Aš turiu menį ne tik ten, kur mes nematom, bet ir Facebook'e, kas yra labai svarbu. Plus, žinai, čia kiek be nekestų kokio nors, imkim patį baisiausią marloką iš kokio nors, žinai, iš pelkės, kuris nekenčia Gabrielius Landsbergio taip baisiai, kad žinai, siaubas. Bet jis vis tiek kažkur giliai viduje, jeigu nors kiek pasiekė iš normalios informacijos, jis mato, kad tiek Landsbergis, tiek Šimonytė vakaruose yra gerbiami. Jo. Ir su ta Kinija netaip jau čia viskas blogai ir paėjo, kai buvo piešta, žinai. Nu jo, vat visos Kinijos situacijos aš nelabai sekiau,
Ten labai mažai, ten labai mažai, ką žinau. Uh-huh. O Gabrielius man irgi jo paties pozicijos ir komunikacija, kaip ir atrodo, gera, apart to vieno, kur buvo su, man atrodo, trašom ar netrašom. Kur ten buvo labai neaišku, kas ten, ne tai, kad neaišku, kur jie labai neaiškiai komunikavo. Tai aš ir vėliau šitos vyriausybės didžiausia bėda yra komunikacija. Tiesiog tingia ir stebėtina, kad Gabrielius taip puikiai varės iš kavinio, viską labai gerai darė. Staiga ėmė užtilo to požiūriu, šaudyti savo kojas. Gal, aš sakau, gal jie strateguoja labai gudriai, žiūri, kad dar likė laiko ir neišsišaudo visų turimų šuvinių. Gali būti, nežinau, bet jeigu mes jau suponuojam, kad jie nemoka komunikuoti, tai turbūt, kad ne. Turbūt, kad tiesiog nesiseka. O tai, sakau, gali, vėlgi, turi naujų stiprių, nu, vadinkim, galima taip sakyti, kad turi naujų stiprių veidų, bet... Nežinau, aš kažkaip pesimistiškai turbūt tai žiūriu, kad mes išsirinksim, ai, bet pabandom šitą tokį dalyką, tai nežinau. Sinali, kaip tu liūdnai šneki. Nu, sakau, labai pesimistiškai, aš ją pažiūrėjau šitą. Nu, ten tokios temos užvidai. Pakalbėkime apie jaunimą Lietuvos. Ar viskas gerai bus? Manyčiau, kad jo, tikriausiai. O tu matai kokią nors segregaciją? Regioninių požiūrių, ar luominių, ar intelektinių požiūrių. Ta, aišku, jinai yra, nes keista, jeigu jos nebūtų, bet ar bloginai, ar gerin. Turint omeny, kad vyksta internetinė fragmentacija, mes einam į burbulus. Ir tai gali būti vienas iš Armagedono, viena iš priežasčių. Nu, tai čia tik tai turbūt internetinių, būtent informacinių burbulų klausimas. Mes dabar praleidžiam informacinėse burbuluose žymiai didesnę dalį savo gyvenimo, negu tai darė žmogus 20 amžiaus pabaigoje. Tai jo, ne, tai kiekvieną dieną mes vis daugiau ten laiko praleidžiame procentaliai, palyginus su praeitą, nu, su buvusią istoriją. Tai bet kokiu atveju, nu tai tik tai gali kažkaip, nežinau, paveikti labiau, nežinau, sustabdyti tą, vadinkim, centralizaciją, ar nežinau, išdėlioti mūsų kažkokius tai burbulus, kur įvyktų didesnė ta segregacija, bet nežinau, čia dabar kažkokį, aš jokių tyrimų už tais klausimais neskaitęs, negaliu pasakyti, ar jaunimas, tarkim, jeigu jis iš provincijos, tai labiau automatiškai linkęs ir įkristi į informacinį burbulą provincinį. Čia vat klausimas. Ne, tai nėra skirtis, kad provincija ar ne, aš tiesiog pasakiau tą žodį, kad pirmas į galvą. Nu taip. Daugiau turbūt auklėjimo, luomo, auklėjimo, pajamų. Tai... Nežinau, nu, vėlgi, čia aš gal esu naiviai optimistiškas, kad nežinau, man atrodo, kad viskas turbūt bus gerai. Jo, informaciniai burbulai yra labai blogas dalykas, bet vėlgi. Bet ar tai tikrai labai blogai, jeigu geras burbulas, kodėl ne? Nu, bet čia geras burbulas turbūt yra tik tai kiekvieno... Subjektivus vertimas? In the eye of the beholder, jo, nu, kokiam burbulėse, tai... Janutinės burbulai atrodo, kad ten turbūt viskas labai liukstai. Bet, matai, ten nėra viskas. Jo, bet mum taip atrodo, jiems turbūt ten viduje viskas labai. Bet mes objektyviai esam teisūs. Gerai, aš galbūt aš senas, bet tu sunelį jaunas žmogus, tikrai negali klysti. Nu, aš kartais mėgstu taip manyt, bet, nu, žinai, čia toks irgi labai slidus kampas. Tu pasivėjai, kad tas Janutinių burbulas, ką aš įvardiju kaip Janutinės, Lėkstučio, Furma, Navičius. Jojo, čia jojo, visi. Jie tie patys. Ir kai kiekvienas iš jų surinka ten nuo 20 iki maks ten kokių 60 tūkstančių, nu, įvairiai, bet ten varijuoja aplinkui 30 tūkstančių. Čia ta pati banda nueina pas vieną pas kitą. Jo, greičiausiai, kad taip ir bus, taip ir įsivaizduoju. Kalbant apie jaunimą, kuris galbūt bus ok, galbūt ne, aš tau pateiksiu tokį pavyzdį. Tu ateini, pavyzdžiui, į Ozo kiną. Nes į Akropolį ar į Vingį tu jau neini, nes ten jau kaimai užkariavo viską. Ir pasėjo savo ten samanas nuodingas, kaip Warcraft'e. Tu ateini į Ozo. Vienintelė vieta, kur dar veikia. Kur neina. Radio ryšys, kur zombiai dar nepatinka, kur yra konservų. Ir tu nueini ten, jau toj bus kinas prasidėjęs ir tam koridoriuke. Tu girdi, kalba žmonės. Vieni kalba vienaip, kiti kalba kitaip. Ir kai, kiekvieną kartą, kai tu nueini pasisiot ir tu girdi, kad iš ten išėjo žmogus, kuris kalba kaip, girdi, kaip, šiandien, pizė, kaip, pavariu. Tai ten bus apmyštas klozet. Jeigu ateisi ten po žmogaus, kuris taip nekalba, tai jis bus apmyštas arba ne. Aš tokį objektyvų tyrimą padarėjai kažkada, ar ne? Ja, aš dirbau tualetą. Supratau. Ozo kino. Supratau. Buvo geriausia pinigai mano gyvenime. Tai kur link aš lenkiu, yra toks įvykęs istorijoje,
šiftas visuomenis, kai industrinės evoliucijos dėka daugybė Anglijos kaimiečių pateko į Londoną ir Londonas jas suvirškino. Jie tapo, tegul jie čiavai, tegul jie ten, žinai, bet jie sakys, sorry, left tau užminę ant kojos ir nespiaudės ant šaligatvio. Ar Vilnius gali tokius išgamas sutvarkyti, kada nors ateityje? Kaip Vilnietis Vilniečio klausimas? Manau, kad taip. Bet aš neturiu jokio objektyvaus, nežinau, parametro, kodėl taip manau, bet gal čia labiau sakau tas mano toks naivumas. Mm. Ja. Aš šiaip norėčiau iš to vietoj paaiškinti, kad aš čia tos arealo paplitimo dedamosios, ne tą aš turiu minėjai. Mes turim Vilniui kaimų, kurie čia gimė ir užaugo. Tau netrodo kartais apskritai jauną žmogau, kad tos jėgos susimokė yra prieš mumis. Na, tai aš jau pasakiau mumis. Kurios jėgos prieš mumis susimokė? Tos, kurios sako mumis. Kur sako, duok, ne, tau mane negaila. Tau, man atrodo, nepatinka, kad čia privažiavo į Vilnių, kad mes centralizavomės fiziškai, net ne informaciniam burbulė, o tiesiog, kad mes centralizavomės į Vilnių. Aš taip nesusiaurinčiau taip paprastai, kad mes čia vilniečiai, čia ponai, žinai, miesčionis, žinai, brangiai gyvenam atvažiavo, čia runkeliai, kurie mūsų kupo, kas panašu tiesa. Bet aš taip nesusiaurinčiau. Tiesiog aš, kaip čia tu paaiškinus, čia greičiausia dėl socialinių tinklų, dėl viešumo, dėl to, kad kiekvienas telefonų gali nusifilmuoti savo burbului. Ir pradeda kilti, mano vertinimu, žmonės, kurie yra kaimai tą prasme, ne dėl to, kad jie kilia iš ten, žinai, kaimo vietovė. Ai, nu tai, bet čia vėlgi tada šiek tiek toks, gal net nelabai, nu, nežinau, ar tai būtinai yra Vilniaus klausimas. Tai vėlgi yra informacinio burbulo klausimas. Ir tada tu lygiai tokią pačią atskirti, ar tuos pačius tipažus tada rasi bet kuriame mieste. Jo. Tai... Jo. Sakydamas Vilnius, aš turim bet kokią normalią vietą, kuri buvo tiek normali kažkada, kad nebuvo dar tiek užteršta kaip šiandien. Nu jo, nežinau, nu kažkaip, kai mes kūrėme, kaip čia pasakyti, tie visas tas mūsų pop ratas, vadinkim, gal kūrėjų, nu tai ten nežinau, tas, nu, Stonkus prie vyresnių, bet vis tiek paimkim ten Stonkus, Katleris, ten tas pats Klajumas, Olegas, nu, aš, tarkim, tai irgi iš didesnių kanalų, jeigu YouTube įmant, tai jeigu mus visus sumesti vieną krūmą, tai, krūvą, tai mes kaip ir idėjiškai tokie, kaip ir plius minus pagal vieną liniją esame, ir jeigu net atmetus mūsų visus persidengimus vis tiek, tai gaunasi, nu, jau labai didžioji dauguma, nežinau, to aktyvaus įsitraukusio jaunimo, nu, būtent tam, vat, mūsų informaciniam burbule. Tai jeigu čia mes kalbam apie tą, kad mes esame objektyvus ir teisus ir mes esame ta didžioji tiesa, kaip ką mes aišku natūralu, kad ir galvojam, tai, nu, tai šiuo atveju mes bent jau kol kas tai tikrai laimim. O ten visos janutėnės ir nežinau, aš nežinau, kas, aš nežinau, kaip pavyzdžiui, būt 20 ir kas turi būt, kad tau, pavyzdžiui, yra 18 arba 20 ir, tipo, ir tu pagalvoji, jo, žiauri gerai čia lėkstu, šneka, aš dabar kiekvieną dieną išrėsiu ir žiauri cool ir šiaip šitas bičas man atrodo, kad gyvena žiauri smagu gyvenime ir tikrai ne hemorojus yra kiekvienojo diena ir vat aš čia noriu dabar įti, nu kažkaip. Tu vėl priminėjai tą ypatingą asimetriško veido asmenį. Taip, tai va, tai ir dėl to, nu nežinau, tai jeigu aš manau, kad mes esame objektyvus ir objektyviai ta tiesa, čia, jeigu aš taip manau, aš nesakau, kad taip manau, tai aš tą turėčiau labai pozityviai žiūrėti tą mūsų jaunimo ateitį, nes mes esame tam didžiausiam informaciniam burbulė. Nu. Bet tu neįvertini, kad priešas dar neįvedė rezervo strateginio, tai yra senės, kurios sukurs savo kanalus. Gerai, tai čia jo, čia yra tai, kas sukels Armagedoną. Taip, bet jeigu, tu tik dabar tai supratai. Bet jeigu mes, po dar vieną pusvalandį, bet jeigu mes nusibrėžim, kad čia yra Armagedonas, tai ar Magedonas pagal savoką, ar nėra vat, tiesiog neišvengiama baigtis? Tai gal, nu, tai taip ir turi tada būti. Tai tada ir viskas. Ar tu nusišausi, aš nežinau, turbūt. Ne, aš prieš tai išaudysiu šeimą, tada šausiu. Nepamirškim šitas tvarkos. Tai, nu, tai Armagedonas, toks jis ir bus tada. Po Armagedono, tiksliau jam įsigalėjus, šiaip tik tu sakyt, Armagedonas, man atrodo. Angliškai kirčiuosi, Armageddon. Jo, tai bet turbūt. Įdomu, kaip latiniškai, čia turbūt latiniškai. Tai va, liks tokių, kurie gyvens, kurie prisitaikys. Kurie bus kaip tie žmonės, kurie... Asimetriško veido. Jo. Galimai. Tie, kurie išgyveno ir netgi padėjo marsiečiams
kai Herbertas Velsas vėl. Mm. Karas to pasaulio. Kalbant apie Velsą ir apie lėkštutį, ar tu žinai, kas yra vivisekcija? Ne. Čia iš daktaro Moro salos irgi Velso apsakymas. Ten buvo daktaras Moro. Kuris buvo Rogue. Šitas, kur darė su gyvūnais testus tarp žmonių ir gyvūnų, ar ne? Ne, jisai iš gyvūnų norėjo padaryti kažką panašaus į žmogų. Ai, va, va. Nu, bet žmogau, kitaip sakant, nužudytų žmonių ten nebuvo. Uh-huh. Ten jis paimdavo, pavyzdžiui, pumą ir ten kokį uh-huh. bežioną ir savo toj laboratorijai operaciniai peiliukų pjaustydavo iš jos naują sutvėrimą. Uh-huh. Ir jam daugelį atvejų pavyko, tik tai vėliau parodė eiga, kad jam vis dėlto nepavyko. Nes čia kaip ir Šarikovo, beje, aš manau, Bulgakovas tai irgi paėmė, nes kaip be kokią idėjas į širdį vis tiek grįžti šunį. Į šunį, jo. Tai tie daktaro Moro gyvūnai, jie vis tiek pradėjo laukėti, nors jie labai stengiasi. Jie buvo labai, beje, hipokritiški. Jie viens prieš kitą apsimesdavo, kad jo čia negalima vaikščioti keturiom, negalima lakti, bet tas ilgainiui reiškia. Tai va, dėl ko aš prisiminiau. Tai jeigu lėkstutį paimti, ir uh-huh. paimt kokį kitą iš jų, celofaną, pavyzdžiui. Uh-huh. Ir peiliu, skalpeliu, reiškia, juos suvivisekcinti į kokią nors vieną, kuris gal nebūtų toks asimetriškas. Sakai, įmanoma tai padaryti? Aš tik klausiu tavęs, tu jaunas žmogus. Aš jų smarkiai bejoju, reikėtų iš labai anksti tada vivisekcinti kažką. Kad, kad taip nebūtų. Labai, iš labai anksti reikėtų, man atrodo, tai daryti. Jo, jau jie tai senai nutolė. O Kandrotas su kiekviena nauja byla vis labiau tolsta. Tai. Jis 2 metus gavo dar viršus. Plius. Ja. Ir prieš tai jau gavo dar metus, ir dar metus, ir 3 mėnesius. Aha. Ir dabar dar 2. Ir jau buvo sėdęs metam ir 9. Aš taip ir sakiau, kai jį gražino, atsiprašau, į jo vietą vasario mėnesį, aš sakiau, nu, dabar stebėkitis tiesiog savo didins trukmę visais tais baudžiakais, apie kuriuos jis taip girdavosi. Įdomu, kuriai kategorijas priklauso, nes jo elgesys, toks beatodariškas lindimas ten, kur tikrai bus išaiškinta, man atrodo, jis priklauso 3-ai kategorijai, kur yra pasisukęs smegenis. Nu, man irgi peršasi tokios išvados, nes labai viskas per daug, aš natūraliai tikėjau, kai buvo nuosprendis paskelbtas, kad jau viskas jisai turi dabar vėl sėst, aš natūraliai tikėjau, kad nu va dabar jisai literaliai sės į mašiną ir bėgs. Aš taip kažkaip va tikėjau, nu galvojau, va ne, tai dabar jau galvoju, čia vienintelis yra, čia jau turbūt jau plano dalis viskas. Bet ne, tai nežinau, kadangi dabar vis labiau atrodo, kad neturėjo šį jokio plano, tai taip, atrodo, kad jis priklauso vis labiau tai 3-ai kategorijai žmonių. Galima būtų Janutį, nes sekstant su kengūra, pavyzdžiui. Su kengūra. Mm. Būtų kalbant į kengūrą. Ar kažko labai skirtusi smarkiai? Žinau. Mane stebina, Janu, ten jinai televizijoje pradirbusi 100 metų. Ir jos produkto kokybė dabar yra ten, tu matai, ten žalias neišsipjauna. Absoliučiai nuostabu, profi, absoliučiai tenai nuostabu. Logotipas, nu ten aš neįsivaizduoju, kaip galima tokį sugalvoti. Logotipas. Ten labai gerai, ten jie gerai labai varo. Man labai patinka, kaip jie išsiema savo fonus ir tame tarpe dar ir žmonių tada kokias krūtinės ten pašalina, akinius ir panašiai, labai jokinga atrodo. Visokių man variantų žmonės yra prisiuntę, jo. Buvo, kur jie užsidėjo didžiulį green screeną ir dar čia telikas, kuriame turbūt irgi buvo jungtas green screenas, nes tu matai kažkokius ten miesto vizualus fone, bet ir pro teliką keurai. Tai tada gaunas tas telikas toks įdomus propsas, kur... Tiesiog rėmas. Tai tiesiog gaunas tušės rėmas, tai ir kodėl tada? Nu, va, tokie va sprendimai visos, labai labai linksma žiūrėti. Bet jau užtat...